Daugiausiai pelno uždirbusios Lietuvos įmonės. Nu, tai Thermo Fisheris, nu, tai normalu, viskas tvarkoja. Hoptranso grupės 274, viskas tvarkoja. Seb bankas 213, dabar žiūrėkit. Enifitas 208, Ignitis 183, Svedbankas 165 milijonai. Valstybinė miškų urėdija, spėkite kiek? Apie 100. 127. O Jėzus. Ignitis 105 eina. Tai kerta per tai aš jums dar kartą sakau, žiūrėkite, valstybė, noriu pabrėžti, valstybė, kuri valdo, nu, arba turi įtaką šitoje, nu, kaip čia, energetikos sektoriui, tai yra Ignitis, Igničio grupė, valstybinė miškų urėdija ir Ignitis bendroji sumoj uždirba 500 milijonų. Pelno. Taip. Čia apie mokesčių. Taip, va. Čia ne, čia yra iki mokesčių, prieš mokesčių, va. Aš, sakė, va, lentelė, va, mes tą turim. Tai, nu, ir taip sėdžiu, galvoju. Ir dabar valstybė karo pramonė. Iš savo, ir dar karo pramonė padidins mokesčius ir už tos mokesčius pirks iš savų savo gamintorių, kiebra, nu, iš savo hebros. Iš savo hebros pastato gamyklą, tu iš jų pirki, reiškia, tu turi biznį, tu neinvestuoji kiek, tau nereikia iš banko imti paskolas, tau nereikia kreditus, tau nieko. Pirkėja turi čia nu, pats. Tai, Rūta, apie, aš jums sakau, aš nuokit, aš sėdžiu ir aš galvoju, nu kas su ta mūsų tauta daros, nu kodėl mes tą tautą tai bukinam. Ir čia yra baisiausia, kad žmonės nu, nesidomi šiais dalykais. Teskime pokalbį tokiu vat, šviežiu įvykiu. Vilniaus, čia Vilniui, atrodo lokalus dalykas. Šiukšlynas automobilio dega. Ne? Bet ką mes matom greta? Nu, mes matom greta, kad nu, Lietuva tapo šiukšlių importo įmonė. Iš Rusijos labai daug dabar buvo čia suvežta. Buvo statistikoje, buvo dabar pateikta sausį ar vasarį mėnesį, kada čia buvo komitetas. Taip, įvežinėjami iš visur. Bet ir tokių, tai vadinasi žalesis kursas. Nu, žiūrėkit, miškus kerta per paukščių perėjimą, ne? O tuo metu, ką daro miškininkai, jie ten tikrina šitosgi išmetamąsias dujas, nepaisant to, kad jie ką tik patikrinti yra, ne? Bet ir nu, visa tai vadinasi ta žalėsis kursas. Bet ar jūs suprantate, greta, greta labai visiškai atvirai, aš tiesiog dar vieną pavyzdį, kad jūs tuo pačiu ir pakomentuotumėt. Mes ta žalėsis kursas, ne, vežai į Lietuvą naudotas, nurašomas elektrinės vėjo, jos čia pat griūna ir mes utilizuoti nėra kaip, todėl kad kaip praneša LRT, nėra technologijos. Tai visi tie tos elektrinius sparneliai, jie bus kažkur tai čia užkasami, nežinau, kur jie, kas čia bus. Tai, nes buvo pasakyta, technologijos nėra dar kol kas, iki 30 kažkelintų metų, galbūt sugalvos, gal ne. Neapsimoka jos dar po kol kas sukuržėkite. Tai kas čia yra? 5-6 metų istorija. Aš buvau vienas iš tų, kuris čia draskiausi, bariausi dėl tų vėjo gainių, nes tos senos, kurie atvažiuoja, starška, barška, garsas, triukšmas, ir dėl to žmonės yra pikti. Tos naujos, modernės, nereikia jų bijoti, va, stovi šalia namas, stovi prie tos jėgainės, 20 metrų nieko nesipiu. Viskas nieko kviet. Tuo drim, ding, drin, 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 drin. Nu, ten švirpė jos. Tai man dabar vat, ir duoda klausimas. Tai jeigu, bet kur aš jums sakau, žiūrėkit, žalias kursas tai yra kvailiams. Žalias kursas plauti smegenis, praplauti pinigų, tai Sinkevičius yra vienas. Jeigu Lapinskas, atsiprašau, iš Rubikono užsiima žalių kursų, biokūrų ir gazdina, kaip čia visi turi persėsti elektrinius automobilius. Nu, kad jis jie visi suinteresuoti. Kad galiu pasakyti, kad Lietuvai reikia dar daugiau statyti vėjo gainių ant žemės, tai Rūta, aš tikrai galiu pasakyti, laikantis atstumų nuo gyvenamųjų teritorijų, nu, kad žmonėms ten baimės nebūtų, bet mums reikia, dėl ko, nes mes esam vėjo to koridoriaus teritorija, kuris reikia tik ne vandenynė. Vandenynė, jūs įkišite 1,5 milijardo ir jūs jokios efekto negausite apie tai, ką mes šiandien kalbam. Nu, bet čia yra kaip ir aš, nebesiginčiu šitai vietai. Ir dabar jis man sakykite, jeigu Simonas Gentvilas ir visa jo šutvė šiandieną panaikino 1-2 euro centus nuo 27 metų, ne? Dabar žiūrėkit, bet dabar žiūrėkit, Rūta, kas yra. Jūs atsivežat jėgainę, kur yra 1 megavato, bet pagal toj teritoriją esantį vėjo galingumą, pagal apkrovą, pagal laidų užkrovimą, visa kita gali stovėti 3,5-4, netgi 5. Jūs statotės 1, kai gali turėti 5. Nu, tai man pasakykite, kur čia ta klimato kaita. Simona, ta Virgis Sinkevičių, tai aš nežinau, kai, čia, aš nežinau, kaip šitie turi žmonės jį užmušti. Jis tik tais iš jos bandžiu žodį, tai tik čia Virgis Sinkevičius, būtent Sauliaus Skvernelio komisaras, tai jisai būtent tą dalyką ir daro. Ir tik reikia apie tai kalbėti ir žmonėm parodyti, kas tikrasi žalio kurso blogybė yra Lietuvoje. Tai yra Virgis Sinkevičius kartu su Simonu Gentvilu. Nes būtent iš Europos komisijos jie šitus reikaliukus ir stumė.
ir niekas žmonės jiems niekaip netaikaip netašunta ir niekaip neina išaiškinti. Tai ir dėl grįžtant vat, prie tų vėjo gainių. Jų utilizuoti neina dabar, nežinau, kokioje ten Afrikoje, kur vežė tas sparnuotės, kasė po žemę. Paskui dar kažkur tai senais Amerikos dykumoje kažkur tai irgi užkasnė. Jinai neperdirbama yra. Nu, tai kaip ir automobilio, elektromobilio baterijka. Nu, kur jūs įdėsit? Na, jūs proto turit visi, ką mes išnekam. Tik kitais reikia važinėti dizeliniais automobiliais, jie mažiausiai teršia ir gali dar benzininiais važinėtis. Plius nafta, naftos automobilis. Tai stebi Lapinskas ir dabar jau užsipirkęs kažkokią tai tokią kompaniją, kuris įsiskaičiuoja. Gerą kompaniją, turi pinigų, milijonas, išskaičiu vakar, buvo, Seime alternatyvios energetikos strategija, vizija, ten 50 metai. Nu, jis, viskas yra tvarkoj, bet nu, žmogau, tu bent galvok apie ką tu kalbi, nes tai tu, jeigu kalbi ten apie vėjo gainės, tai tu kalbėk. Apie babkes jisai kalba, kaip visada. Tai apie ką aš ir kalbu. Tai jisai sakytų, mūsų Lietuvos prioritetas, tikslas pastatyti vėjo gainį. 5000, kaip pavyzdys, galios. Viskas. Mes ir varom, ir statomės, ir daromės. Nu, tai čia yra protingas, teisingas, nebūtų sprendimas. Bet kažkodėl per aplinkui sukam. Nu. Bet Nausėda tai pasakė, kad mažėja atominiai reaktoriai. O šitoj vietoj, gerai, tai dabar Rūta, žmonių skaičius didėja, žmonių gyventojų skaičius miestuose auga, nu dar kartą, be atominės elektrinės jūs nu niekaip neišgyvensit. Nu, o kur dėti Maikutės, kas? Landsbergio su Astrava? Tai, ai, buvo, tarp kito ko, labai gerą dalyką, priminėt. Toj byloje, išvadoje, pabėgęs vienas rašo, kad jisai susitiko su Baltarusijos verslininkais, trašų gamintojais, dar likus pusę metų. 19 metais, nu, tai ten buvo. Bet, žiūrėt, aš